Labai fainai, ačiū. Dėl gėjimų pasirinkimo, tai tiesiog galima pakomunikuoti, koks tu nesuderėtų. Tai va, norėtumėm dar, jeigu galima, pakomentuokit, kas čia atvežtis į Berlyną. Na, tai čia Berlynas iš tikrųjų viso Sino Berlynas, yra Zarasų kraštas. Šaulio. Patys pavykas yra renkamos iš Zarasų, gamtos regiono. Taip. Tai turėtų jau tikrai tas jėgų instrumentų. Galima man to numatę, iš tikrųjų. Net gerai neblogai žiūrėti prie mėsos patiekalų, galbūt iš karto ir nebus nežinė, bet tie pavykas patiekalų, manau, tikrai turėtų neblogai žiūrėti. Ne tik toginos turime įvairiausių, ir obolių lėto labai įdomus yra vienas, yra gaminimas iš obolių, jie suėtame, užsaugome, tik kad lieka neužsaugo, jis neužsaugose, naudojama patį vyno gaminimus. O, įdomi technologija. Tai labai įdomus. Tai jūs čia vietoje patys gaminate? Ne, mes tiesiog su tais ūkininkais, su tais jau bendradarbiavimu. O kaip dabar Lietuva čia biškinų krypčių į šalį alkoholio gamybą? Tai sakant, smulkiem verslininkam yra galimybė Lietuvoje gaminti alkoholį, tokį kaip vyną, alų. Ačiū, sunkiau pakomentuoti. Jo. Kaip sakant, kai negamino, tai sunkiau. Bet... Čia dėl to aš jau sakiau, mes čia nukrypom jau į žmonišką pusę, kaip tavo nuomonė. Čia bus čia... Naujai. Įmanoma. Taip, žmonės kai kurie vėl, tai toms bus gamina, ar vidra, ar vyną, galbūt čia kiek sunkiau. Bet jūs juos kažkaip surandat, vis tiek domitės rinkoje, ieškote tų kažkokių tai įdomių. Nu jo, tai suprantu, tai čia ne tiek detalės, bet praktiškai vis tiek tokį kaip gigą turit, kad kažkas, jeigu įdomesnį išlenda, tai jūs, tai sakant, bandot žiūrėti. Jūs dažniausiai irgi tikrai atkeliavote, kad degustuojama.